Paris yesterday, you have to wear a mask, otherwise you cannot go in the bus or the metro. So yeah. But that's a good thing. Hey. Say hi to my followers. It's so hey, bright. Hey followers, what's up? That's Guillaume from France. Yeah, what's up, man? Yeah. Nu ką mes turim, 20 valandų, nu tai beveik 4 valandos, buvo saulės, buvo debesų, buvo pavėsio ir dabar jau pavėsis. Ir ką mes turim, silpnai, bet dar krauna 35% per 4 valandas. Tai vertinkim dar tai, kad tai nebuvo... Ta tokia jau dienos saulė, jau čia ta popietinė saulė, po 4 tik pradėjau kraut, patys matėt laikrodį. Tai sakyčiau neblogai. Taip, orientaciniškai 1 valanda 10%. Nu, šiaip mažiau, bet sakau, vien dėl to, kad po pietų ta saulė jau silpnesnė. Plius buvo net per debesis normaliai krovė. Buvo padavę debesų. Bet debesu aš ir neskaičiuoju, bet buvo grinai pavėsi tokį kritę, kur dar kitur saulė buvo. Nu, žodžiu, sakykime, kad tikrai neblogai krauna ta mano saulės panelė ir manau su jie viskas bus gerai. 35% mane tenkina, tai maždaug yra apie 40% kompiuterio. Na ir va, ką šiandien dar pavyko pasidaryti, tai dasimušiau savo laikiklį telefono, tai taip. Aš jį susimontavau ant to pačio burbulo, quadlockas, tas pats, kur ant dviračio buvo, nusiemiau ant PVC, dar čia nes uždėsiu zipus, kad tvirčiau būtų, bet šiaip ir šitos gumos tvirtos. Ir viskas, reguliuojasi taip, kaip noriu, taip, žodžiu, patogiai. Pasisukioji, viskas čiki ir patogu, gali atrašyti kažkam, gali padaryti laivą, netrukdo irklui. Sekantis dalykas, primontavau galiausiai šiaip netaip, ne tai kad ne šiaip netaip, bet kol atsimeravau, kokio čia yra reikia varžto, tai čia 10 cm. Ir dar palikau tokį tarpelį, dėl to, kad čia kitos panelės bus arba kabliukas kažkas tokio, tai toksai mini dalykėlis, už kurio pavyks užkabinti karabiną, manau. Ir visgi nusprendėm dėl vėliavų. Ant pačio viršaus dėsim mano vėliavą nuo dviračio, kur yra štai ten, bet jinai mažytė ir atkeliavusi kiekvienoje mano kelionėje. Kiekvienoje kelionėje jinai buvo, todėl jinai jau kaip legenda lieka ant mano baidarės viršaus. O pačioj bandysim primontuoti kažkokią truputį didesnį Lietuvos vėliavą, bet ne šitą. Šitą tokią pagyvenus. Ir dar nuo Nemuno laikų likę Alfos renginių vėliavą. Tai va, vėliavą pasidariau, plius minus jau rėmą, beliko tik nusipirkti. Ir dabar konstravau kišenės, dar visai neužbaigtos. Nežinau, kol kas tai geriausia, ką aš sugalvojau, kokią man mintį šokį, tai
šitas panaudot, kaip ir sakiau, apačioj. Čia šitas reikalas nėra stiprus įtempimas, čia viršuj stipresnis įtempimas. Dar tos šnurelius čia reikia apkarpyti, bet šiaip, manau, bus visai neblogai. Kokiam buteliui, nežinau, kažkokiems daikčiukams susimesti. Žinoma, tarpai yra tokia gan nemaži. Tai kažkokiu labai smulkių daiktų neįdėsi, bet gerai, patogu. Nu, vis kažką, kokį maišiuką, guminukų, nes jeigu to nebūtų, tai man čia kristų po kojom. Ir ką dar šiandien nusipirkau žvejų parduotuviai? Nusipirkau laikiklį meškeriai. Štai va toksai. Čia šitas reikalas, į ką įsistato. Tai galvojom su seneliu, kaip čia geriau šitą reikalą primontuoti, kad netrukdytų ir irklui, ir būtų įmanoma patogiai įstatyti ir pakirsti žuvį, ir tuo pačiu netrukdytų uždėti tentui. Tai pradžiai kalba ėjo apie montavimą čianais, bet po to pasižiūrėjom, kad nepatogiai šitas reikalas stovės. Tai visgi nusprendėm kalti antrą plokštelę tokią, čianais šalia. Dėsim ne ant viršaus, nes kitaip trukdys uždėti sijoną, o žemiau. Nu, ta prasme, iš po pačios plokštelį dėsim šitą ant viršaus ir tada maždaug taip atrodys. Tai netrukdys ir neirkluoti, galėsiu sukiotis kaip aš noriu. Kaip atrodo, per 4 valandas nieko kaip ir daug nepadariau, bet čia kažkaip per tos baidarės greit darbai ir nesisuka. Tai dar reikės ir to turbūt atvaryti. Žodžiu, pasikeitė planai, tai laikiklį meškerį dėsim ne prie šonų, kaip galvojom, o geriau šiandien per patį vidurį. Tai suksim 4 varžtus į pačią kėdę, plasmasė gan stora, 5 mm, tai matau tikrai. Ir viskas, tai bus per vidurį, norėsiu įsikišti ir į kurią pusę noriu, į kairę ar į dešinę. Ir patogiai, kai nebereikės, išsitrauksiu ir bus žymiai geriau, manau, patogiau, plus man čia kojai niekas netrūdys, o čia per viduriuką pats tas. Pramoginė, žvejybinė, YouTube'inė, elektrinė, viskas viename. Kol čia nais kapščiausi, tvarkiausi prie baidarės, radau draugo praleistą žinutę, žiūriu, atsintė straipsnį, Delfi, paspirtukininkas, žiūri apie mane, Delfis didžiausią straipsnį kalė, apie mano situaciją, kai mane automobilis partrenkė. Nu jo, rimtai jie ten panagrinėjo. Kaip supratau iš straipsnio, tai net ir pačiai policijai parašė. Bet čia ne, aš nerašiau Delfi. Nors draugas galvoja, kad aš rašiau Delfi. Ne, sakau, čia jau jie bus patys atkapstę mano vlogelį. Ir po to dar atkapstę kitą vlogelį, kur paaiškino visus eismo ženklus, kelių ženklus. Nice, investigating. Tik tais pavardės klaidą parašė, bet nesvarbu. Tai nors straipsnis išėjo prieš valandą, jau ten mačiau komentarai plakalė žuvys. Mane, daugiausiai mane, nes niekas nemėgsta paspirtukininkų. Nu tai jo, ką nors užtarkit ten gero apie mane, gražaus. Pridėsiu aprašymę straipsnio nuorodą. Taip pat klausimas jums, jeigu kažkas gal domėjasi, aš dar nespėjau pasidomėti, gal už mane pasidomėtumėt, kokių žuvų yra Dunojuje. Pabrėšiu tai, kad Vokietijoje nežvejosiu, nes vokiečiai labai griežtai yra su žvejyba,
Bet ten, jeigu mane pagaus su meškiu ir žuvim, tai po to neišsimokėsiu ir kelionę teks užbaigti. Tai manau, kur tik galėsiu pradėti žvejoti, tai bus Austrija. Tai jeigu žinot, kokios žuvies galima pagauti Dunojui, tai nepatingėkit, parašykit komentarą. O aš lėkiu jau, reikia vlogą sumontuoti ir dar yra reikalų. Man atrodo, jis niekur neparduoda, žinokit jau, nes tik tai iki 8 parduoda, o po 8 jau niekur. Nesavodė. Turiu nesavodė. Savo nežinau, teks rytoj, žinokit. Vėčiui, rytoj.